Pabandysim šiandien vieną tokį, supranti, produkčiuką. Pajaminam iš bijaus, ten keli eurai kainavo, neatsimenu tiksliai dabar kiek, bet smėtame, kad, nu, kaip matau, čia įdaužimus padaro į beveik nematomus reikalus. Tai čia labai, supranti, pakankamai greitas procesas. Čia, jeigu saulėta diena yra, tai viskas tvarko, yra, supranti, yra instrukcija čia viduje ir yra dar čia tokie reikaliukai. Tai žodžiu, toksai švirkštas specialus su fiksavimu, čia toksai gaidžiukas, kuris prilimpa prie stiklo, supranti, šitas serumas, jeigu galima taip jį vadinti, ir kelios lipuškės, taip sakant, kad prilipti. Tai va, čia yra instrukcija šitam komplektėlėje, bent jau mano, ir viskas čia labai aiškiai, supranti, išdėstyta. Turim štai čia nemažai žingsnių, šiek tiek įsiskaitysime į juos ir varysim, supranti, visą šitą procesą daryti. Čia mes turim tokius du įskilimus, čia tos komplektėlis kaip ir skirtas yra vienam įskilimui daryti, nors kaip yra dvi lipuškės, tai galima du daryti arba vieną sufeilint. Žodžiu, tai mes turim du įskilimus ant stiklo, bent jau kiek atsimenu Starleto, taigi vat štai vienas įskilimas mūsų yra. Ir dar vienas įskilimas yra ši čia. Šitas biškį toks rimtesnis, bet irgi nėra didelis. Ir čia ir būtent turi būti nedideliai įskilimai, nes čia, vat, kaip matau, ta akutė šito blyno yra tokia nedidelė. Tai realiai įskilimas turi būti nedidesnis negu akutės dydžio. Tiksliau lipuškis čia, apie lipuškę kalbant, čia apie šitą skilutę biškį vos nei mažesnį. Žodžiu, nedidesnis įskilimas negu lipuškės tas vidurys. Šiek tiek čia apsivalysim dar tą stiklą prieš darant visą reikalą dėl tų mūsų dviejų bubukų ir žiūrėsim, koks bus rezultatas. Dabar darysim šitą, pradėsim, taip sakant, visą reikalą ne ant saulės, nes nežinau, man atrodo, kad taip yra geriau. Paskui jau kaip paskutinį tą, taip sakant, akcentą darysim, tai tik tada ant saulės išvarysim. Ir ką, nusirebalinam šiek tiek čia paviršių. Ir dabar pirmas žingsnis yra išsikrapštyti kažkokius tai likusius stiklo gabaliukus, kurie atšaukia yra, kurie neleistų ten pasklist arba kurie atsikišę ten yra ir panašiai. Tai žodžiu, čia mes šiek tiek pagramdom. Prie kitų irgi čia tas pats reikaliukas. Na, atrodo gerai. Toliau darim šitą padoką. Ir dabar mes įsiklijuosim taip, kad tas įskilimas būtų ta prasme, įskilimo centre pačiam, ne tai, kad kur va dabar yra tas taškiukas, bet centre, tai esmė tame, kad kur įskilimas baigėsi, tai va čia kraštas tas baigėsi maždaug taip, tai va kažkur yra taip centras įskilimo to pačio išsišakojimo visų. Toliau darim šitą reikaliuką, kurį darysim taip sakant, kad žiūrėtų į viršų užtengą, tai va atkliuosim kažkur, tai mes į šitą va. Dabar nulupam, aišku, šitą raudoną šuduką. Stipriai paspaudom, čia supranti, kad priliptų kaip reikalas. Toliau pasiėmėm mūsų gydomą į serumą. Ir tada įlašinam dabar kokius 5-6, bent jau trašo 5-6 lašiukus į šitą angelę. Kad, taip sakant, pasimerktų čia viskas labai fainai. Na ir dabar pajungiam mūsų švirkščiuką, supranti, čia. Tai čia turi taip smagiai kažkaip užsisriegt biškį, užsisandariai užsidėt. Ir dabar sudarom vakumą. Čia kaip matot yra tokie fiksatoriukai. Dabar ištrauksim tiesiog švirkštą, kad vakumas pasidarytų. Ir čia toks knabliukas ant jo užsikabins šitas gaidžiukas. Štai užfiksuotas švirkštas. Susidaręs vakumas, suprantė. Ir čia galime matyti, kad čia vyksta procedūra kažkokia tais. Supranti, burbuliukai kažkokie vat. Trykšta jie, traukiasi iš visur ten, supranti. Ir iš to pačio įskilimo visur oras išeina, kad galėtų jį dabar, tiksliau vėliau, užpildyti tas serumuksas mūsų. Taigi čia rašo pagal instrukciją, kad reikia apie 10 minučių palaikyti. Tai, na, ir palaikysim mes maždaug taip. Štai ir patupėjau čia 10 minučių. Tai dabar ką mes padarysim, tai paimsim šitą, atleisim švirkštą, nuo to atkabinsim kabliuku, tada nuimsim šitą švirkštą, supranti, tą patį jį. Dabar ištrauksim švirkštą, supranti, iki pat viršaus, tada užsuksim atgal ant šitų reikalų. Aš kaip jisai nelabai noriu čia puikiai laikytis. Ir tada
Dabar jį spausim ir užfiksuosim ant šito vat dantuko, kad jisai gautųsi ant slėgio užfiksuotų. Šitaip mes jį paliksim čia apie 20 minučių, kaip parašyta instrukcijoje. Ir pažiūrėsim, kokia magija įvyko. Čia kažkodėl taip spėjau, kad magijos neįvyks, nes kažkaip matosi vis tiek tas nors, nu, gal jisai dabar turi išnykti čia po biškį, bet bus matyti. Gal ir įvyko viskas ne taip, kaip tam paveikslėlyje, bet kažkas turėtų būti geriau. Žodžiu, dabar sekam tolesnę instrukciją, kur reikia tiesiog, taip sakant, šitą visą reikalą nuimt. Nuimam šitą, nuimam aną. Viską, supranti, nuimam. Ir toliau seks uždėt tokią plėvelę, supranti. Na ir ką mes dabar padarėm, tai tiesiog užklėjom, užmetėm tiksliau juostelę. Tokią, nu, tą filmą. Žodžiu, lašiuką užlašinom, uždėjom, kad gautųsi išlygintų tą paviršių stiklo, kad nebūtų ten to įdubimų. Tai vat jį mes tą įdubimą dabar gydom, jau paskutinis etapas. Kaip matote, nieko čia gero nesigavo, vis tiek matosi ten tie visi velniai, nes neįsiskverbėtas skystis kažkodėl. Ir kol čia viskas vyksta, taip sakant, ant saulės galima per 15 minučių, arba jeigu ne ant saulės, tiesiog dieną normalią tokią debesuotą, tarkim, tai apie valandą reikia tai palaikyti, tada nuimt šitą ir nugremžt su šitu peiliuku, ką mes, nu, paskui ir padarysim. Bet dabar mes pereinam, kol šitas čia kaip ir viskas baigta, jau plus minus pereinam prie jėnų ir tada ant saulės jau pastatysim, kai abu bus tokioj būsenoj. Tai kaip pavariau, supranti, užlipdžiau viską čia, spaudau. Ir tada žiūriu, kažkoks įtartinas, supranti, žiburiukas. Pažiūrim, kad čia biškį pridarėm reikalų. Negerai. Na bet ką, kas belieka, dabar pabandykim, kas iš to viso šie išeis. Nors čia šie išeis. Čia tas kilimas, tai aš dabar taip ir nelabai suprantu, ar čia iš vidaus ar iš išorės, nes kažkaip labai įdomiai taip atrodo. Na bet žodžiu, nelabai čia ką keičia. Čia vis tiek bet kokio atveju, o dabar aš tikiuosi šai. Beje, čia šiek tiek teptelėjau super klijų, kad tipo nepatrauktų oro per šitą galą. Bet, žodžiu, žiūrėsim. Ką galėjau, tą padariau. Padariau negerai, bet ką darysi. Žodžiu, moralas tame, kad kai čia taip užlipduot jau viską, tai labai stipriai nespaudyki. Tik tai taip smagiais tokiais spustelėjimais, bet ne tai, kad ten supranti normaliai. Kad priliptų. Nu, reikia, kad normaliai priliptų, bet žodžiu, čia užknis. Dar gimė tokia idėja, kadangi, kaip mato, čia yra tokių mažų bubukų, kurie neįskelima, jau tiesiog akmenukų įdaužimai. Tai čia vienas, du, čia dar du. Ir tokia idėja, žodžiu, kilo, kad vat, tokiu būdu tiesiog užpildyti tuos skysčių ir uždėti tą plėvelę, tada nugramdyti taip pat kaip ir šitus. Tai pabandykim, vis tiek turim čia likus autošai. Na ir aišku, kai jau suknisau tą stiklą, tai turi šitą žymiai geriau gautis. Kaip matot, beveik nesimato to pačio viso židinio skilimo trūkimo, bet, kaip matot, yra smagus papildomi du išsišakojimai. Taigi nuvarėm ant saulės, šitie visi reikalai, čia kaip ir viskas numatyta, šitie bubukai gal irgi išsigydys, čia supranti. O čia, kur aš suknisau tą visą reikalą. Tai gaunasi taip, kad dabar matosi šitas įskilimas, kurį aš pratesiau nuo šitos vietos. O senas, kaip matot, nelabai matosi, vos kažkas tai. Tai žodžiu, viskas idealiai būtų gavęsi, jeigu nebūčiau įskėlęs toliau stiklų. Šaunuolis. Na, dabar, kad čia pastovėjau pakankamai laiko, tai čia reikia dabar viską nugremžt. Nu, ne viską, reikia, kad liktų toj duobeliai mūsų užgydytojelė. Tai reikia taip atsargiai savo nugremžt, kad liktų tik tai tiek, kiek reikia mums šitų reikalų. Taigi finalinis rezultatas štai toksai. Ir su kitu įskilimu štai toksai.